Vėžys – tai tikras išbandymas ne tik sergančiojo fiziniai, bet ir emociniai sveikatai. Čia visi turbūt praeina tą patį, iš tikrųjų, tai būna šokas, bet iš pradžių tai dar tikiesi, kol vyksta tyrimai, jau tau pasako, kad realiai tai yra vėžys, kad tai yra piktybinis navikas, bet tu dar vis tikiesi to geresnio varianto, kad gal bus ta pradinė stadija, pirma ten ar antra, ir tada kaip ateini komisija ir tau pasako trečia stadija, tu vėl iš naujo patiri šoką. Onkologinių pacientų problemos nesibaigia ir po radikalaus gydymo. Kaip gyventi toliau? Deja, siaučiant COVID-19 pandemijai, onkologinių pacientų gydymas ir stebėsena po ligos tapo sudėtingesnė. Reikia pasakyti, kad pacientai sunkiau gal vis tik patenka pas šeimos daktarą. Yra poliklinikos, irgi dirba nuotoliniu būdu ir pacientai vis tik sudėtingiau patenka. Tokiu būdu mes visi galima sakyti, kad ir mažiau tų pacientų, kuriems patenka po to į onkologinę pagalbą teikiančios įstaigas. Kokios tos bus pasiekmes, kaip ten toliau bus, dabar sunku pasakyti, aišku. Sunku patekti pas specialistus, prisiskambinti į gydymo įstaigas. Pacientai bijo juose lankytis, nes priklauso didelės rizikos grupiai. Gydytojai stebi uždelstų vėžio ligos formų ir atsinaujinusios ligos atvejų skaičiaus didėjimą. Vaivai pasisekė, nes radikalų gydymą įbaigė iki koronaviruso pandemijos pradžios. Gydymas buvo tradiciškas, kaip aš sakau, tas vadinamas protokolinis, tai kadangi trečia stadija, tai dažniausiai yra pradedama nuo chemoterapijos. Tai chemoterapija vyko pusę metų, tada operacija krūties ir rankos limfmazgių šalinimas ir tada radioterapija. Tai realiai visas gydymas užtruko beveik metus laiko. Tai iš viso to gydymo proceso tai sudėtingiausia ir sunkiausia dalis buvo tai chemoterapija. Iš tikrųjų chemoterapijos metu tai buvo labai blogai, dingo apetitas, dingo visokie skonio receptoriai, susimaišė, skaudėjo skrandis, kaulai. Na, visas kūnas iš tikrųjų buvo labai nusilpęs ir labai ta būklė buvo, na, švelniai tariant, tikrai labai nekokia. Ką turi žinoti kiekvienas sirgęs arba sergantis vėžio žmogus dabar, kai dėl koronaviruso plitimo galimybės patekti pas gydytojus yra labai ribotos? Kaip pacientai gali sau padėti? Pirmiausia, reikia suprasti, kaip vykdoma vėžio atkryčio stebėsenos programa. Ambulatoriškai, poliklinikoje pacientai reguliariai atvyksta pas onkologą ir pacientams atliekami ilgalaikės stebėsenos tyrimai. Į tokiu būdu iški pacientas yra stebimas, ar liga neatsinaujina. Tai tam tikri specifiniai tyrimai, tai rentgenologiniai, ultragarsiniai tyrimai, ten tomografija arba tam tikri kraujo tyrimai, jie atliekami reguliariai. O tarp tų tyrimų, tos pacientų stebi šeimos daktaras. Tai tokiu būdu pacientas yra stebimas dėl ligos galimų atkryčių. Ir tai, tas stebėjimas vykdomas, na, kaip minimum 5 metus, tam tikrais atvejais ir ilgiau. Ir tyrimą atliekame reguliariai. Na, pirmus metus dažniausiai tai tyrimą atliekame kas 3 mėnesius, pirmus metus, antrus metus dažniausiai maždaug vidutiniškai tai kas pusę metų. Prie tam tikrų susirgimų ir dažniau kas 3 mėnesius. Antra, reikia žinoti, kas padeda apsaugoti pacientą nuo ligos atkryčio ar ligos progresavimo. Moksliniais tyrimais įrodyta, kad specifinį antinavikinį gydymą papildžius fitoterapiją galima reikšmingai pagerinti onkologinių ligonių savijautą ir sveikatos būklę, o kai kurių tyrimų duomenimis netgi prailginti gyvenimo trukmę. Tai ne tai, kad išgydo, bet tiesiog kompensuoja tą deficitą, pagerina tos fiziologinius procesus. Žmonės šitą tokį metodą perneša lengvai, jisai toks natūralus yra. Aišku, neveikia taip agresyviai, bet tas švelnus poveikis būtent reikalingas po mūsų viso to agresyvaus gydymo. Ir šiai dienai Lietuvoje to augalų yra nemažai, jeigu ten paskaičiuojama 500, tai onkologinių tokio poveikio yra net apie 50. Prioritetinis augalų skirtų onkologiniams ligoniams požymis yra citotoksiškai veikiantys junginiai,
Tai yra alkaloidai ir glikoproteinai. Vėžių sergantiesiems itin naudingo augalo didžiosios ugniažolės sudėtyje yra daugiau kaip 20 įvairių alkaloidų. Ugniažolė ateina visada į tų, reiškia, tas kelias kryptis veikia. Tai jinai stabdo vėžinių ląstelių vystymąsi. Tai yra nustatyta, reiškia, eilė mokslinių darbų, jinai neleidžia plisti vėžiniam ląstelėm, tai irgi stabdo tą metastazės, mažina uždegimą, gerina virškinimą. Tokiu atveju, reiškia, jinai, reiškia, mažinant, kai mažinamas uždegimas, nes uždegiminės medžiagos organizme panaudojamas vėžiniam ląstelėm aukti ir vystyti, taip ir daro vėžinius audinį. Tai va, jis turi labai, labai specifines kelias kryptis. Ugniažolių alkaloidai aktyviai veikia adenokarcinomos, sarkomos, melanomos ląsteles, slopina jų dalyjimąsi ir padidina jautrumą imuniniai sistemai. Antinavikinis ugniažolių poveikis ryškesnis esant pradinių stadijų vėžiui, todėl juos itin rekomenduojamos po radikalaus naviko gydymo. Ugniažolės preparatai, kaip mokslininkai nustatė, kad jie daugiau įtakoja navikinės ląstelės, o būtent alkaloidų poveikis toks. O sveikasias ląstelės daugiau kaip ir apsauga, nes ir chemoterapija, ta va tradicinė, veikia greitai besidalinančias ląsteles. Tai principas yra tas pats. Chemoterapija mažiau veikia, arba ten visai neveikia sveikų ląstelių, bet veikia greitai besidalinančias agresyvias vėžinės ląstelės. Ugniažolė, kuri labai yra vertinga, reiškia, kadangi kaupia alkaloidus. Ir, pavyzdžiui, augalas, kuris vienu metu, reiškia, auga, vienu metu žydi ir vienu metu formuoja sėklas. Čia atrodo, trys judesiai yra daromi augalo. Ir turi tą, reiškia, geltoną pienelį, kuris turi maitinančių savybių. Jisai gali padaryti, reiškia, tris judesius ir žmogaus organizme. Vėlgi, aš taip mistifikuoju, bet kad suprastumėm, kad jisai gali pagerinti kokybiškai ir kiekybiškai tulžies įsiskyrimą iš kepenų ir nuimti spazmus, kas labai svarbu. Spazmus nuimti, nekalba apie tai, kad mažina, reiškia, turi antibakterinį, antivirusinį veikimą ir, aišku, ugniažolė šitoje vietoje visada traktuojama kaip augalas, kuris turi prieš vėžinių savybių, tyrinėjimas, jisai žinomas ir kai kuriuose šalyse jisai naudojamas oficialioje medicinoje. Kaip veikia šis preparatas? Mažina markerius CA15-3 moterims su krūtų naviku, mažina CA19-9 storžarnės navikų atsinaujinimą, aktyvumą. Esantame dalka ugniažolės net iki 90% sustabdo galimybę pasikartot adenokarcinomai G1, G2, G3. Tiesiog nukarpo RNR, DNR stimuliacija sustabdo. Dalyvavau vienoje paskaitoje tokio žolininko Skirkevičiaus, kuris tai pasako apie ugniažolę, tiksliau apie ugniažolę esančius tokius alkaloidus ir glikoproteinus. Tai mane jie labai sudomina, nes pasak to žolininko ir viskas šitie, būtent šitas preparatas, jisai naikina vėžinės ląsteles. Koks tai preparatas, kaip ir kodėl jį vartoja Vaiva, jūs sužinosite po trumpos pertraukos.